Didžių kunigų apipylė į visokiais gėriais iš savo lobyno. Mėly šio pensionato gyventojai, vadovybė, svečiai, trenero dalyviai, šiandien susirinkome šaukai rugsėjo 3 dieną. Aš neprisimenu, kokią dieną mes čia šventinam, laiminam šitą dieną. Kokios atsimeno? Atsimeno, buvo labai šilta, dabar kažkaip vėsiau, bet irgi labai galbūt ir netgi geriau dabar melstis. Ir šiandien bažnyčia mini šventą Grigalių didįjį popiežių ir bažnyčios mokytoje, man atrodė jūsų karūnuota, vainikuota Marija, Šventą Antaną pasistatė savo teritorijoje. Taigi, ši šventųjų bendryje, kurią šiandien minime ir prisimenam, atvedė mus ir iki jo altoriaus. Ir jūs esate, na, laimingi, kadangi turite vietą melstis. Ir ta vieta jūs ten gaivina, ten sustiprina. O kam? Ką mes turime svarbiausia daryti? Gyventojai, personalas, lankytojai, mes turim mylėti vienas kitą. Tad, brangiai, prašykime, kad didžiųjų vyro, pačios motinos užtarimo, visi mylėtume vienas kitą, o čia pasimeldę, išeitume, turėtume drąsos, tą meilę ir gyventi. Taipogi čia yra penkmetis su jūsų schemu, pensionato 85 metų jubiliejus, ta proga nuoširdžiai ir aukojam šventųjų mišių auką už jūs visus. Na, tikriausiai ne visą laiką viskas gerai klojasi, atsitinka ir įvairiausių dalykų, kaip ir oras, ne? Vieną dieną šviečia saulė, kitą rygę, kitą vėją spūčia. Taip ir mūsų santykius nutinka panašių dalykų. Bet už visas tas permainas, o ypatingai ne pačias geriausias, atsiprašykime Dievo ir melskime Dievo atleidimo. Prisipažįstu visą galim Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsirengimais. Esu labai kaltas, todėl prašau švenčiausiai mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melskite už mane viešpatį Dievą. Tėvas sigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, tenubeda į amžiną į gyvenimą. Amen. Thank you.
savo bažnyčią ir maloningai ją valdai, šventajam Grigaliui popiežiui užtariant įkvėpk išminties dvasios visiems, kurios paskyriai vadovauti, valdyti ir mokyti, įdant tikinčiųjų pažanga, jų ganytojai galėtų džiaugtis per amžius. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš šventojo apaštalo Pauliaus laiško Kolosiečiams. Kristus Jėzus yra neregimojo Dievo atvaizdas visos tvarinijos pirmgimis, nes jame sutverta visa, kas yra danguje ir žemėje, kas regima ir neregima, ar tai sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar galybės. Visa sutverta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir visa jo laikosi. Ir jis yra kūno, bažnyčios galva. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą sutaikinti su savimi, darant jo kryžiaus krauju taiką. Per jį sutaikinti visą, kas yra žemėje ir danguje. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Visos viešpaties akivaizdončiai ir džiaugsmingai. Viešpaties akivaizdončiai ir džiaugsmingai. Visos šalys džiūgaukit Dievui, jam tarnaukite linksmus, jo akivaizdončiai ir džiaugsmingai. Viešpaties akivaizdoj ženkliai džiaugsmingai.
Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau, Viešpatie. Fariziejai ir rašto aiškintojai sakė Jėzui, Jono mokiniai dažnai pasninkauja ir kalba maldas. Taip pat ir fariziejų mokiniai, o tavieji valgo savo ir gėrį. Jėzus jiems atsakė, argi gali galima versti pasninkauti vestuvių svečius, kol su jais yra jaunikis. Ateis dienas, kaip jaunikis bus iš jų atimtas, o tada tomis dienomis ir pasninkaus. Jėzus dar pasakė jiems palyginimą. Niekas neplėšia lauko iš naujo apsiausto ir nesiva jo ant seno. Kitaip naujai suplėšytų ir senajam netiktų lopas iš naujo. Taigi niekas nepila jauno vyno į senus vynmaišius. Jaunas vynas suplėšytų vynmaišius, pats ištekėtų ir vynmaišiai niekais nueitų. Jauną vyną reikia pilti naujus vynmaišius. Ir niekas gyrės seno vyno nenori jauno. Jis sako, senasis geresnis. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Prašom minutę prisėsti. Nu, kaip tik tiek ir prašė klebonas, sako, minutę papamokslauti. Tai čia reikia suprasti, kad jis... Nes tada reikia, sako, gynėsio, pusę valandos dabar kalbėti, ne? Nes, nu, kaip sako, kad nedaug, tai reiškia, daug nori, kad kalbėti. Bet iš tikrųjų, pasistengsiu, kiek įmanoma, trumpiau, nes iš tikrųjų daug ir šventųjų minim, daug ir jūsų pensionato su kakčių, iš tikrųjų ir penktadienį šiandien, ir kaip tik reikia pasninkauti šiandien, ne, ir girdim apie pasniką, bet šiandien padarykim išimti jūsų pensionato žmonėms, svečiams, visiems čia susirinkusiems, nesako, kol mes švenčiam Jėzų, kol jis yra su mumis, mes negalim pasninkauti, mes turim džiaugtis. Ir iš tikrųjų vienas iš įspūdžių, kuriuos apsilankęs aš vis patiriu čia jūsų koplyčiai, tai ypatingai kaip šventasis Bernardas, kurį klausė kolegos, iš kur tu toks išmintingas, protingas, jis atsakė, aš turiu vieną knygą, kurią vis skaitau. Tai yra kryžių. Nu, kryžiuotai. Ir aš, kada vis ateina, pamatau tą didelį kryžių, man iš tikrųjų dar kad prisimena tie žodžiai. Ir brangieji, tie mūsų pati didžiausia išminties gyvenimo tikėjimo knyga būna kas? Kryžius. Taigi pažvelkite čia atėjusi kryžių, pamatykit savo namuose, savo aplinkoj. Na, iš tikrųjų, jūs esat labai gerose rankose. O, ačiū. Taip pažiūrėti, kad kažką reik daryti. Tai iš tikrųjų pakelti mikrofoną. A, girdite? Yes. A, laukia, girdi kas nors? Nieko negirdėjau, jokia čia. Jie mikrofono neturi, už tai ir mes... Jie plepa tave atsisėdė. Taigi, iš tikrųjų, ir labai dažnai... Ana, iš jums reikia. Vienas ir... Nu, va, nauja technika dabar
užkabinti. Pagėjai, bet ar už rūkoną šiandien padaro kalbą ypatingą. Kas yra šiandien ypatinga? Kas šiandien mus turėtų prakalbinti, paguosti? Ir aš vis kiekvienais metais apmastau šventąjį Grigalių. Jis buvo popiežius, jis buvo didelis, tvirtas, išmintingas žmogus, politikas, be galo griežtas savo nusistatyme. Bet jis buvo lygiai taip pat, kaip ir jūs. Silpnas, sergantis. Ypatingai jam rūpėjo ne turtai, ne garbė. Jis pats gyveno labai nuolankiai ir savo paskutinę gyvenimo dieną savo apsiaustą atidavė kitam vyskupui, kad jis nesušaltų artėjančiai. O pats mirė 604 metais. Bet šiandien mes šiandieną rugsėjo 3 minime jo išrinkimą popiežiui. Ir būtent yra daug datų, bet viena data yra, kuri nulėmė jo gyvenimą. Būtent viešpaties pasirinkimas, viešpaties veikimas. Ir šiandien aš šią savaitę skaičiu labai gražią mintį, kad mes apsigauname, statydami, rengdami gražias bažnyčias. Sako, ne šiandien, ne bažnyčių reikia gražių, bet reikia žmonių, kurie būtų pasišventę. Nu, jūs negalvokit, kad čia taip ir paliksim, va taip. Reikia bažnyčių, reikia ir jūsų koplyčios. Bet šiandien aš noriu jūs pakviesti, kad jūs iš čia išeitumėt paskaitę pačią brangiausią knygą. Jėzaus Kristaus kryžiuje užrašyti žodžius, kad juos įsineštumėt į savo gyvenamas vietas, į savo namus, į savo miestus, į savo kaimus, į savo aplinką. Ir norėčiau apibendrinti viską vienu labai paprastu pasakojimu iš Bruno Ferrero apie katedrą. Susirinkę daug darbininkų plūšą, stato, galinga didžia katedra. Ir prie tų darbininkų meistro ateina vienas jaunuolis. Ir ant to jaunuolio diržo sukabinti įvairios įrankiai. O meistras sako, eik lauk, aš jau turiu pakankamai darbininkų ir man čia nieko nereikia. Bet tas sako, aš nieko nenaprašau, aš tik noriu pabandyti sukurti vieną vitražą. Nu, meistras sako, gerai, va, tie šiukšlyno yra tokia maža truberytė, galite darbuotis, gyventi. Ir taip apsigyveno, daugelis net pamiršo tą jaunuolį, o tas jaunuolis po kiek tai laiko išnešė savo kūrinį iš trobelės ir sužybo nuostabus vitražas. Ir kada pastatė katedrą, sudėjo visus vitražus, vieno vitražas skyrėsi. Išvietė, spinduliavo ir žmonės keliaudavo jo pasigrožėti, pasisemti dvasios tvirtybės. Ir kada klausė to jaunuolio, sako, iš kur tu padarėjai? Jisai sako, aš rankiju gatvėje visus išmestus, nereikalingus stiklelius. Ir juos sudėjo į tą nuostabų vitražą. Šiandien aš noriu duoti žinę jums kartu su viešpačiu. Jūs nesate palikti, jūs nesate pamiršti. Ir viešpaties meilės visus apgėbė. Čia bažnyčiai. Čia mišių aukoje. Tad nuoširdžiai dėkoju vadovybei, kur kartais netgi protą nesuvokiama. Ir taip gražu, kad įrengė tokią koplyčią ir,
Ir aš, mes turime koplyčią ir psichiatrinį ligoninį, bet dabar dėl įvairiausių sumetimų negalim ten dalyvauti. Bet aš kiekvieną dieną prisimenu, kaip meldėmės, kaip buvo. Ir tai man duoda drąsos, tai duoda jėgos. Tai duoda ir jums šiandien, brangiai, visiems to dvasios tvirtybės. Ir žiūrėkite, po truputėlį saulė išlis, ir pietas bus išvirti, ir visi kiti dalykai bus. Tad nepamirškim, praeidami pro Mariją, savo sodę, pro Šventą Antaną, pro visus kitus, kurių tiek daug atsiranda jūsų aplinkoje šventų dalykų, tegul jie primena, kad jūs esat jam svarbus ir jis rūpinasi jūs ir atnaujina savo meilę. Amen. Dabar atsistoję melskimės bendruomenės maldą. Kristus gyveno žmogaus gyvenimą ir mylė kryžiaus, kad Dievas gyventų su mumis. Melskime reikalingos pagalbos, kad pasinaudotume jo kančios vaisiais. Visi melsime žodžiais, prašom tave Viešpatie. Jėzau Kristau, globok mūsų tėvynę, kad joje klestytų taika ir gerovė. Jėzau Kristau, globok visus, kurie keliauja, vargo ir reikalų verčiami. Prašom tave, Viešpatie. Jėzau Kristau, padėk stiprėti mūsų ligoniams, kad pasveikę nuoširdžiai galėtų tau dėkoti šioje koplyčioje, melstis toliau kitiems broliams ir seserims sveikatos. Prašom tave, Viešpatie. Jėzau Kristau, mylęs už mus ant kryžiaus, priimk mus kaip gyvą auką Dievo tėvo garbei. Prašom tave, Viešpatie. Jėzau Kristau, būk gailestingas visiems mūsų brangiems mirusiems, šio pensionato gyventojams ir visam pasaulį besilsinčius. Prašom tave, Viešpatie. Jėzau Kristau, globok mūsų vadovus, personalą, tėvus, brolius, seseris ir kitus giminaičius ir ves mus jamžinąją laimę. Prašom tave, Viešpatie. Tyloje paveskim Dievui savo maldavimus. Meldžiame. Prašom tave, Viešpatie. Visagaliam žinasis Dieve, nuolat patirdami tavo gerumą šioje tavo pašventintoj vietoj, prašome, kad mūsų širdis išsivaduotų iš nuodėmių tamsos ir veržtųsi į Kristaus šviesą bei ramybę, kad su tavimi gyventume per amžius. Amen. Oh,
visagalės Dievas gyvas, maloniai priimtų mūsų aukojamą auką. Bet priima Viešpats iš tavo rankų šią auką, kad įvykdė jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Viešpatie, tebūna mums išganinga, šventojo Grigaliaus dieną atnašaujama auka, kurią palikai visą pasaulio nuodėmėms atleisti. Prašome per Kristą mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Aukštyn širdis. Sveikinti viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Dar tai ir teisinga. Tikrai dar tai ir teisinga. Reikalinga ir išganinga. Visur ir visada tavo amžinasis Dieve dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Šventojo Grigaliaus šventėje mes džiaugiamės, kad savo bažnyčią atdrąsini, jo švento gyvenimo pavyzdžių, jo žodžių mokai, jo maldas aukai. Todėl mes drauge su dangaus angelais ir šventaisiais šloviname tave nepaliaujamą giesmę. Tikėjimo paslaptis.
Mes gerbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Ir štai maldaujame, kad mus Kristaus kūną ir kraujo aukos dalyvis šventoji dvasia sutelktų vienybėje. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną, visą kunigiją ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seserys, kurie užmigo su viltimi prisikelti ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventaja Dievo gimdytoja Mergele Marija, su šventuoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su šventuoju Grigaliumi ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Melskimės, kaip už mus numiręs, prisikėlęs ir savo meilę vedantis į Dievo Tėvo artumą, Jėzus Kristus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gerbėk mus nuo pikto. Gerbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmės išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk dar ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jam išadytą ramybę bei vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada terydė jūs. Terydė ir tave. Palinkėkite vieni kitiems Kristaus ramybės. Šventoji komunija bus dalinama dviejose vietose. Štai čia prieky ir šiek tiek toliau du kunigai. Šventąją komuniją priimam į delną, žinot, į kairį delną. Va šitie. Va taip, į kairį delną ir paskui dešinę ranką jau patys priimam. Tuoj pat vietoj niekur nenusineždami. Thank you.
Štai Dievo vienybės, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į vienybių puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tavo žodį ir mano siela pasveiks. Štai užvaizdas toks ištikimas ir suvatas, kad Viešpats jį galėjo paskirti savo šeimynos vadovu ir maitintoju. Thank you.
gyvąją duoną Kristuvi mus pasodinęs, amžinasis Dieve apšviesk mus ir Kristaus pamokymais, kad šventojo Grigaliaus pavyzdžiu turėtume tavo tiesą pažinę, su meile nevykdytume, prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Šiandien ir bažnyčia pateikia Evangeliją, kad sako, kai tarp jūsų Kristus ar galit pasnikaut, sako, negalit. Dekanas tą priminė, tai čia nėra tik linksma pamokslo mintis. Klebonas, vyskupo skirtas pagal bažnyčios teisę, švenčių įvairių sukaktuvių ir kitomis progomis turi teisę atleisti nuo pasninko. Taigi, atleidžiu visus šventės dalyvius nuo pasninko. Labai džiugu, kad galim džiaugtis šitą koplyčią. Kiekvienais metais vis gražėja ir kiekvienas pasirengimas šventėj labai visus subūrė ir pakelia ir nuotaiką ir suteikia tokio dvasinio pakilietumo. Ir labai džiugu, kad pensionato vadovas Gintaras vis subūrė įvairiausių menininkų šitos namus ir koplyčią ir visą aplinką pagyvino, pagražino, padaryti ją kuo jaukesnė ir kuo artimesnė namams. Labai labai džiugu ir labai miela. Ir vakar turėjau vieną svečią, kuris važiavo nuo Lūkštų ir jis čia buvo išvestis nuo Šiaulių kilimo, bet ten kažką aplankė anoj pusėj, važiavo su navigacija ir navigacija jį vedė iš Lūkštų pro Skiepos į Obelius kažkodėl. Ir jis nufotografavo, sako, kas ten, sako, taip aukštai ir toks gražus pastatas. Jis sakau, čiagi mūsų pensionato koplyčios varpinė, taip iškelta. O sako, kaip gerai. Ir įsitinti žmogus labai jautrus dvasiniam dalykam. Tai labai džiugu, kad koplyčios varpinė iš tikro ar nuo vieno kelio važiuojant, ar nuo kito, tai iš to matyti. Ir parodo, kur šita miela labai dvasiškai šilta ir jauki koplytėlė. Dabar prašykime dekaną. Dar kartą ir aš linkiu taip pat, kad kuo dažniau rinktumėtės čia melstis ir iš čia išeitumėt nauji žmonės, savaiminti, sustiprinti jo meilės. Viešpats su jumis. Ir palaimina jis visagalis Dievas Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Tėvynijus viešpaties malonė. Dėkojame Dievui.